Labą dieną. Sveikinuosi su jumis iš Respublikinio Vaclovo Into akmenų muziejaus. Audronės Ilgevičienės knygoje Raktas į akmenų karalystę minima, kad įvairūs archeologiniai tyrinėjimai padėjo nustatyti akmenų panaudojimą. Hinduistai iki šių dienų dar yra išsaugoję mineralų panaudojimo paslaptis. Šiandien mes jas ir apžvelgsime. Taigi, jums pristatome akmenų pasiskirstimą pagal zodiako ženklus. Avino ženklui tinkamas ametisto akmuo, kuris mažina įtampą ir stresą. Šis mineralas sustiprina intelektą, dvasingumą ir laimę. Jautis geriausiai jausis turėdamas su savimi agatą. Jis suteikia vidinį stabilumą, ramybę, brandą ir pasitikėjimą savimi. Dvyniai, norėdami nusiraminti, skatinti koncentraciją ir stabilumą, bei pajausti sėkmę ir gerovę, turi ieškoti samaninio agato. Vėžys geriausiai jausis turėdamas amonitą. Tai ypač harmonizuojantis akmuo, pritraukiantis materialinę ir šeimos gerovę. Liūtui mineralas citrinas atneš gyvenimą šviesos, laimės ir sėkmės. Jis pažadins kūrybiškumą ir vaizduotę. Mergeliai būtina turėti kalnų krištolą. Jis skatina asmeninį tobulėjimą ir komunikabilumą. Teikia dvasinę pusiausvyrą, padeda geriau pažinti save. Svarstyklėms tinkamas akmuo – rodochrozitas. Tai aktyvumo, kūrybingumo, šiltumo, draugiškumo mineralas. Labradoritas skorpionui suteikia kantrybės, ramina emocijas bei suteikia apsaugą. Šaulio sėkmės akmuo – turkis. Tai vedlys tam, kuris jau žino savo kelią ir drąsiai juo eina. Tokiam žmogui turkis suteiks paramą, apsaugą bei laimę. Ožiaragiui būtinas rožinis kvarcas. Tai vidinės ramybės akmuo. Ramina, atpalaiduoja, skatina sugebėjimą mylėti save ir kitus. Vandeniui fluoritas suteikia ramybę, stiprybę, bei leidžia pajausti ramybę ir tvirtybę savo gyvenime. Žuvims labai svarbus yra suakmenijęs medis, kuris padeda pailsėti, gyventi šioje žemėje, sukuriant malonę atmosferą ir džiaugti žinoma tuo, ką turime. Mineralai, mylėjai, tai tik maža dalis informacijos apie žmogų. Kiekvienas žmogus tai visa vaivorykštė aspektų ir įtakų, kuriuos aiškina kitos planetos, o kai kam net žvaigždės. Tuo žmogus juk savitas ir nepakartojamas.